Eini, Murziau. Eikš. Eikš. Einam, neverk. Einam pažiūrėt, ką mažučiai daro. Miega mažučiai. Miegat? Kelkitės, valgit. Kelkitės, valgit. Sveikučiai. Mažučiai. Tai va, turi mažiuko. Mažiukai be mamos gyvens. Nieko. Tai koks tavo kailiukas įdomus. Bazai, baik. Negaudi kavių, nu. Gulkit miegot. Mažuliai. Tad myliu, myliu mamą daro vaikui. Kienai. Kaip čia? Tas gerai gyvena. Trinukai panašiai gerai, tik tai biški reiks damaitint, nes pilvukai labai tušti. Vakar pažiūrėjau, mamą pieno mažai turi. Šitie du gerai. Čia. O, jau valgo? Nu, maladėt. Pirmą mamą neprisileido. Dabar jau gerai. Tu neišgerk viso avių vandenio, šunėkai. Eisi paskui atneš tavim vandens. Šitie du nenorėjo visai valgyti sotus, o šitas tai alkanas va. Tai šito pilvukas labiausiai susitraukęs, tai jis ir nori valgyti. Vaikas. Neturi mam tiek pieno ant trijų, taip? Tik dviem užteks. Reiks vieną privatizuot. Ne. Ramybė pagaliau sočios. Ne? Ne. Turim dar naujoką. Ar naujokų? Tarp kvailų avių. Turim du, viens negyvas, ar gyvas, o jėtau, kokio mažumo, siaubė siaubelį. Ajai, jėtskau, klėtskau, iš kur jūs tokie maži? Vargu, ar čia kas mums teis. O gero nieko nebus tokio mažumo, vis, nu, tiesiog per maži. Šitas drankojų stovi, bet, nu, iš praktikos žinau, kad labai mažai šansų, kad tokie išgyventų. Mama pirmavedė, tai jai dabar yra metai laiko, daugiau nei metai. Skanus vanduo. Skanus vanduo. Taip pat pratinti juos, kad jie nebedrėkautų čionai man. Baika, vandenį kapoja, kad turi būt. Na, pusvalandis darbo. Kantraus ir valgom. Valgo, mama stovi ramiai. Nekvailiok, mama. Ai, o šitas tai jisai gyvas, bet tiesiog jisai per mažas neišsivystęs dar iki galo. Tai net jisai jėgų atsikelt neturi, tai nu tiesiog jau, taip jau yra su gamta. Taip, mama, biški per anksti. Nors vieną šitą va prižiūrėk, prašau. Nori kažką pasakyt? Va, vaiką savo prižiūrėk. Biškį pristroiką padarėm. Dar atsilaisvino trys vietos naujiem. Čia pilna, pilna, čia skaniai va valgom. Jūs žulikai ką darot? Ei.
Ai, panašu, kad vėl slankstelis išėjo iš vietos. Arba tiesiog raumenį gal pasitempiau biškį. Biškį rulonas keltas buvo. Važiuojam paraliodiškį. Rokiškį atidarė tokią kaip simuliatorių, ne akademiją, bet vienas simuliatorius. Mašina, atsiai. Žaidimas. Tai aš visą laiką skeptiškas buvau šitoj vietoj, nes paskutinis žaidimas, kokį žaidžiau, tai buvo Colin McRae Rally, antras, Dirt 2. Labiau išorė važiuot, nes ten kur dabė tokio, tai labai per mašiną. Nesu greičiausias ralistas tarp ralistų ir ne tik. Užtat laikraštį apie mane rašo. Nelaimėjau ralio. Biški kitaip čia. Negali grįžkos perklaustėje, pakartok. Ketvirtai ne visi. Šitie ne ketvirtai, penketai ir čia atvirkščiai skaito. Mes, sakykime, nulis tai yra greitas pas mus. O čia yra šeši greitas, tai atvirkščiai skaito, tai irgi biški yra. Bet šiaip tai, jeigu daugiau treniruotumės, išmokštum mintinai trasą, galėtum kiekvieną posūkį greičiau važiuoti, bet nu, tai čia žaidimai. Ir vakaro seansas baseine. O jūs nepriėmat šitą mažiuką? Ne. Keistas pasaulis. Taip? Keistas pasaulis. Vakar sakiau, kad šitas tikrai mažiukas neišgyvens dėl to, kad jisai net neatsikėlė. Bet šiandien ryte radau jį vaikštantį, bliaunantį. Mama jo tik nebepriema, nes jis jai neįdomus, nes, nežinau, negražus, per mažas. Ui. Ir kaip visą laiką, kuo mažesnis, tuo jisai daugiau jėgų turi išgyvent. Skaitykim, parą laiko jisai pravaikščiojo nevalgęs, bliaudamas ir atrodė, kad jisai net nepaeis. Tai bandysim traukti, jisai 100% jisai bus mažu, pats mažiausias, taip, pats mažiausias iš visų eriukų, bet, nu, jeigu jau taip gamta nusprendė, kad jisai gyvens, nu, tai tegul gyvena, nu. Nesispardėk, šitos vaikas, va šitas, va, pasirodyk visiem, koksai tu išdykęs, negeria iš mamos. O mamos tešmuo pritvinkęs pieno. Jisai gert nemoka. Nu. Soskiai įkiši burnontais ir taip daro. Tai mamą melžiam, girdom vaiką šitą ir aniem duodam biškį krekinu. Kad būtų stiprus, švalus. Taip, mama. Nesiseka jum kažkaip. Nu, užkandot biškį, galit gult pamiegot, saulytė šviečia jum kaip tik. Mažiukai, jūs visai patys mažiausi. Čia kas per kakulį jūs išvirtęs?
kažkiek tai, bet aš kiek apklausinėjau, nėra. Ir ko gero, šiam sezonui nebus. Susirenkam, ką išmėtėm praeitą kartą, kol pašalę. Čia ko gero, šitie rulonai bus jau nelabai kokie geri. Bet vis tiek prisivešim namo, supus bus trąša. O va tie va irgi 4 fūros sukrautos, irgi bus supūvę visi. Ko gero vešim namo kaip trąšą. Ir, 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 gar, gar, gar. Dar labai nelygų lauką. Kažkaip, kai šienauji, šitas laukas neatrodo toks nelygus, bet kai reikia važiuot, tai baisu. Jėzus Marija, tai kaip įmanoma? Kaip taip įmanoma? Ten į kaldą neužlipau, pur vasargius nuplėšė iškart visus. Taigi jau... Aš nebesuprantu. Eik tu savo, nu. Kad aš dar kartą čia jūsų važiuočiau paimt. Būkit! Nesąmonė kažkokia. Kaip ką, visur minus 7, man atrodo, naktį buvo ir visur sušalė žemė. Čia košė. Tai tikrai aš daugiau čia nebevažiuosiu. Niekada, niekada. Važiuojam į tą lauką, pabandysim. Nesuprantu, kodėl čionai. Kitaip nei visur kitur. Nečiut prikroviau. Kaip nervuoja šitą sankabą. Dabar čia pašalsiu žemę. Normaliai. Nu, pakalbam apie trašas. Turiu nuo pernai pasilikęs 6 tonas sulfato ir 6 tonas salietros. Tai gaunasi, kad jeigu salietrą tik tai kviečiam duodam, tai 146 kg į hektarą. Jeigu sulfato tik tai rapsui, 155 kg į hektarui. Neveikliaja medžiaga. Kiekių. Apskambinau salietros, kur nupirk dar. Nėr. Ir ko gero nebus. Ir taip pabūrus iš dujų kainos šiai dienai, ką turim, tai sakė, ko gero bus firmom pirkimas 1500 toną. Už taip, tonas salietros. Juokas nebejuokingas visai. Šiai dienai nėra pirkt, niekur, nieks neturi. Sulfato gal ir įmanoma gauti, tai sulfato galima būtų dusipirkti iki kokių 200 kg rapsui. Ir ką tada ir... Ir kviečiam 106 salietros ir sulfato mest 50 į hektarą. Ja. Tai žodžiu, tai toliau dėlioju strateginį planą, ką daryti su tais laukais, kur buvo kukurūzai. Tai ko gero, kadangi tokios kainos nejuokausim, netampysim medžiotojų už kurios nors vietos, pasėsim miežius. Miežiai greit bręsta, greit prinoksta, po miežių spėsim pasėt rapsą žemynį, gal miežių netrešim, nieko nedarysim, ten ir taip laiminga soti dirva pritrešta. Ir žirnių 17 hektarų, tai žirnių irgi nieko netrešim,
Vasariniai. Su žirniais kiek metų, jau 3 metai iš eilės, kai žirnių nenukuliu. Arba atiduodu kam nors, arba tiesiog palaidoju, kaip trašą panaudoju, nes... Nes va, kai tam daiktui pakeisim stogą ir išbetonuosim grindis ir pastatysim valomą, tada galėsim kult ir dėt ir sandėliuot ir žaist. Ai, kvietrugių 20 hektarų. Tai kvietrugių irgi netrešiu, bakterijom nupurkšim ir gal vieną maitinimą per lapus padarysim su mikrikais ir viskas. Ir šiuos metus teks pratempt, taip pragyvent su kuo mažesnėm investicijom. Nes vien tik tai kūras kainuoja 82 €. Pernai kūras kainavo 44-45 centus už litrą. Kart. €82 kart. Kiek kažkokių 15 tonų sukūrenu per metus. Oi, laukia įdomus metai, kaip ir visi ankstesni. Aišku, ir kviečių kaina, ir rapsų stipriai šoko. Tai rapsai jau 800 kainuoja, o kviečiai virš 330, man atrodo. Tai irgi, nu, dvigubai, nu jau dvigubai pakilo kaina. Bet... Nu čia reiktų kažkam tai suskaičiuot labai tiksliai, ar viskas dvigubai pabrango, ar atsipirks, ta prasme, investicijos. Nežinau, aš tai galvoju šiemet susiturėt, jau keli metai iš eilės parodė, kad kas mažiau įdėjo, tas mažiau prarado. Tai aš pernai daug trašų prisipirkau. Naudos, kaip visada, tiek pat buvo. Daugiau 4 tonų tik neperlipau kviečių. Rapso 3 tonų. 2,9 man atrodo. Ar... Jo, gal 2,9 pernai gavosi rapso. Nu tai žodžiu. Taip va. Ir ką sako, kad... Trešk 6 tonom, tai koks tikslas, jeigu kiek tu betreštum, vis tiek daugiau 4 tonų negausi čionai pas mus. Nu, kažkas ir 8 kūlė. Gyvai skaičių nemačiau, gyvai tokio derliaus nemačiau, tai ir galima tai laikyti kaip ir jų derliais. Rusijos, ko gero... Kal sankcijas ir iš Rusijos nieks nepirks grūdų, neimportuos. Tai atsidaro rinka mum. Bet mes tokie žaidėjai grūdų rinkoje, kad juokas palyginus su Rusija, kiek jie eksportuoja. Tai aišku, kainos kils. Ko gero, dar labiau grūdų. Šiaip taip nupirkčiau aš tų trašų dar, bet nėra. Kas galėjo pagalvoti, to, kad nebus trašų. Achema tikrai negamins su tokiom dujų kainom. Jeigu 1500 pardavimas būtų trašų, tai mes po kokį 1,7 pirktumėm. Ne. Nu, tai kelkitės. Kelkitės. Nu, baigit stumdyti, kiberą išversit, nu. Laukiniai kokie. Paskutinis kiberas. Rytoj paskutinis ir daugiau nebegausit jau pieno. Gana čia, storuliai. Nu, jūs irgi galite eit. O kur tavo auskarai, kaip įdomu, manai? Kaip man dabar tave pažymėt? Ką aš žinau, koks tavo vardas savyje.
Kome. Wow, wow, wow. Kas čia kailį pametė? Sugalvojo jie prasigraužt skylę į laisvę. Dar porą rulonų paduodam avim. Tai ūkininkai, kolegos, po kiek kilogramų turit nusipirkę trašų pabarstyt ant kviečių ir ant rapsų? Ar neturit iš jūs nusipirkę ir nepirksit? Kaip yra situacija pas jumis? Pakomentuokit. Laukia įdomus metai. Kiekvieni metai kažkokius iššūkius metą. Naujus, nematytus, negirdėtus. Nebuvo dar mano ūkininko istorijoje vienodų metų, kad vat šie metai tokie pat kaip pernai buvo. Viskas lygiai taip pat, tiek pat išleidau, tiek pat prikūliau. Nėra tai buvę. Ir manau, kad niekada taip ir nebus, todėl kad mes visiškai priklausomi nuo gamtos. Kaip duos, taip ir bus. O jeigu neduos, tai netgi iš vis nieko nebus. Daryk tu, ką nori, treš kiek nori ir nieko neturėsi. Bet tikėkimės, čia ne tas scenarijus. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki.